kada mes galime manyti, kad jau žinome akordus? Tai ne tada, kada mes žinom, kaip susistatyti pirštus, ir ne tada, kada mes galim po biškį jungti akordus. Nes mes vis vargstam vieną, jungdami su kitu, su trečiu. Iš tiesų viskas vyksta smegenys ir mes rankose užprogramuojam pirštų pastatymą. Ir vyksta tokiu būdu. Turėdami akordą, aš dabar sakau savo, man reikalingas akordas D. Pakeliu pirštus ir jau ore susistato D akordas, aš tik nuleidžiu pirštus, nes jis yra užprogramuotas. Arba pasakau, dabar man reikalingas akordas F, aš pakeliu, jau ore susistatau F akordą ir pasistatau. Tokiu būdu, jeigu aš turiu užprogramavęs visų akordų pozicijas, aš jau galiu juos jungti bet kokį akordus su bet kuo. Ir galiu skaityti, kad tuos akordus pilnai moku, bent jau man nereikia kažko vargti. Kaip tai daryti? Mes juos mokomės jungdami ir grodami dainas, bet galima biškiuką pasistengti ir greičiau pasimokyti. Ne, tai susirinkę akordą, mes atleidžiame, atpalaiduojame pirštus ir vėl prispaudžiam. Toks gaunasi kaip minkimas akordą. Ir kada jaučiam, kad pirštai jau sinchroniškai dirba, galim truputį pakelti kokį milimetrą nuo stygų. Jeigu jie nepasimeta, tai tada vadinasi gerai. Tada statom truputį iš aukščiau. Ir taip su laiku aukščiau, aukščiau, aukščiau. Ir jeigu galim iš pakankamai aukštai pastatyti staigiai visus pirštus, mes galim žinoti, kad jau tą akordą mokame. Va, šitą pratimą gali daryti net žiūrėdami televizorių, savo pasiemat ir minkot. Atrodo, nieko nedarot, bet iš tikrųjų programavimas vyksta tiek pirštų, tiek pozicijos, tiek stiprumo, tiek akordo viso pavadinimas jums užsifiksuos. Mokomus interaktyvę knygą įsigyti arba individualias pamokas.